svetu jų nepavysi. Reikia paaiškinimo, priekį atgal, prieš kitės svetu jų nepavysi. O dabar, dešimt, išsiveršu. Prisidai priekį atgal, dar reikia. Mokslas ir menas, svajonės ir tikras gyvenimas. Šiuose namuose džiaugsmas ir ašaros, susitikimai ir išsiskirimai. Mokykla kiekvienam iš mūsų išlieka šviesi, džiaugsminga vaikystės sala, į kurią saugia žmogus nebegali grįžti. Tik mokytojai šioje saloje turi leidimą nuolat gyventi. Juk mokykla jų namai, o visi mokiniai jų vaikai. Mėly mokytojai, visų mūsų mokyklos mokinių vardu sveikiname jūsų profesinę šventę su mokytojo diena. Leiskite palinkėti sveikatos, laimės, ramybės ir visų kūrybinių idėjų išsipildymo. Dabar jums skambės kūrinys Rudens lapai. Padovanosiu jums geltoną klevo lapą. Ruduo nuskynė vasaros gėlės. Šita mergaitė šaunuolė, šiandien tik jūs pasimokė, vadau, sugebėjau pasakyti. Tegul jie kalba apie rugsėjo prasme ir saulės lydinas dienas. Atnešiu gražią dėkingumo puokštę už meilę, už raudonai pabrauktas klaidas. Už sąsavą norėdam čia tą postą, kai skaitote mokėjo laiškos ir šiuvete. Kurios jums primena nedrasų mokinuką mergytį. Mokinukė kaspinai žydrais. Daugį saulės pusė pakiliai, prisiminimuose vardai, vardai, vardai. Šitas eilės buvo jums, nors tokiai mane žiūrėjo. Šventė! Kviečiame pasiklausyti mažųjų atliekamos dainos Mokykla, kuri augina. Thank you.
jūs. Ačiū už tai, ko mus išmokėte. Be jūsų mes neturėtume žinių. Ir neįsivaizduojam, kaip mes tada gyventume. Sveikinimo žodį kviečiame tarti gimnazijos direktorę Andželą Rausienę. Na ką, šiandien iš ties ta ypatinga diena, kuri skirta mokytojui, kai visi mes prisimenam ir savo pirmuosius mokytojus ir be jokios abejonės šalia dirbančius. O aš labiausiai, aišku, galvoju apie Papilės Simono Daukanto gimnazijos mokytojus. Ir iš ties, kokius žodžius besakytum, net nežinau, atrodo vis kažkas nepilnai išsakyta ir nepilnai padėkota. Be jūsų šioje gimnazijoje tiksliau nevyktų niekas, ne? Be mokytojo tai tikrai niekas čia nevyktų. Todėl labai noriu jums padėkoti už supratingumą, už žinias, kuriomis dalinatės su vaikais. Už tas galbūt bemiegės naktis, kai reikia tapti programų asais per kokias 3 paras, ar ne, viską labai greit išmokti. Tai linkiu jums kantrybės, stiprios sveikatos, gražių atostogų, kai ateina metas, kad galėtumėt pailsėti. Na, o šiandien mes dar kartą iš tiesų lenkiam galvas prieš jūs ir sakom ačiū, kad esat mūsų bendruomenėje. Perdavė jums irgi labai šiltus linkėjimus, tiesiog labai skubėjo, turėjo kažkokį susirinkimą. Tai žodžiu, gėlės ir saldainiai nuo mūsų Papilės klebono. Lygiai taip pat jaudinos prieš jūs visus, kaip ir tie pirmokėliai, prieš tokį būrį mokytojų. Iš tikrųjų, tai noriu pasveikinti jūs tarptautinės mokytojų dienos proga. Noriu tarti jums didžiulį ačiū kiekvienam už jūsų atsidavimą auginant jaunąją kartą, kur kiekvienam mokiniui padedat ir suteikėt tos gyvenimui pirmosius pamokus, ar ne, jiems tiesiog padedat ir mokot tą patį, išugdot geronoriškumą jiems, dorumą, pagarbą kitiem. O jums visiems tai linkiu iš tikrųjų ištvermybės, neblėstančios energijos ir tiesiog, kad jums gyvenime sektas ir asmeniniai laimė ir gyvenime. Tai ačiū jums nuo širdžiai, o čia seniūnė prigribavo jums. Thank you.
kurie ugdo ir moko. Tuos, kuriuos įkvėpia vaikiškas juokas. Tuos, kuriuos uždega smalsios akutės. Tuos, į kuriuos tiesias miškas rankučių. Tuos, kurie drąsos suteikia bijantiems. Tuos, kurie kelią rodo nežinantiems. Tuos, kurie negailėdami dalina visiems savo žinias ir patyrimą. Ačiū, kad buvote kartu. Dėkojame už dėmesį ir tikimės, kad jums ši diena bus kupina įspūdžių, teigiamų emocijų. Gražios šventės. Kristinas Marcinkevičius. Nežinau, bet žino kelias. Negirdžiu, bet girdi miškas. Nematau, bet mato laukas. Tavo mintį, tavo žodį, tavo sielą. Kad tik kelias nesibaigtų, kad tik miškas neapkurstų, kad tik laukas neprailgtų, kol suprasiu tavo mintį, kol tikrai išgirsiu žodį, kol į sielą pamatysiu. Mėly mokytojai, mes užaugom jūsų akise. Galbūt ne viskas, ką norėt mums pasakyti, palikė mūsų širdis. Bet jūsų žodžiai, mintis, vis mums dar labai reikalingi. Šiandien jums dėkojam už gerumą, už kantrybę, už žinias, už gyvenimo pamokas, už pažinimo jausmą ir atlaidumą. Linkėm jums stiprybės ir sveikatos ir niekada neprarasti žavesio. Viena spindi kaip vaivorykštės spalvos. Ačiū. Ačiū. Raudonai saulėj pakilus, oranžinė morka suvalgiau, iš džiaugsmo pageltos akytės, mėlyna tapo nosytė. O tada žaliu takučiu ėjom pažinti violetinės knygos vartyti. Ačiū. Šizofrenija. Raudona aguona pražydo, žaliam kanašių lauke, geltona saulė nušvito, mėlyname danguje. Regiu aš oranžinius ratilus, kažkas kvatoja šalia, o mano kojos mirksta violetiniame bliūde. O mūsų grupė – realistai. Violetinė grupė žaliai pasimetus. Akyse mums raudona, nes nesikuria apie geltoną. Mėlynas veidas, oranžinės mintis. Mes esam geriausi, kol poezija snaudžia. Širdis. Atkeliavo geltonas ruduo, į mano širdį sukrito raudonais lapais, oranžiniais moliūgais. Ir žalios varlės atšokavo, violetinės levandos subirėjo, pasidžiaugiau, kokia pilna mano širdis. O virš galvos dar liko mėlynas dangus. Yes. Saulos. Mėlynam dangui. Yeah, yeah. Šviečia saulė raudonai. Aha, aha. O mėnulis geltonai. Yes, yes. Žalias žiogas groja linksmai. O jei. Apelsinas oranžinis atrodo skaniai. Nu, yes. Violetinė uoga prisirpo, kaip nosis gražiai. Visas spalvos taip dera. Darniai. Yeah.